manau, kad nieks ten nenori užsibūt, kad ten kur veiksi, tai blėt saloj negyvenamai. Matei, paskutinio kūpę. Ja, ja. Kažkur ant stogo karunėlė, ne? Jos, man... Ar viduj? Nukrit. Repkis, repkis, repkis! Iš kurio, aš nežinau. Nu, didžiulio. Ai, okay. Nu, pisau. Gerai. Čia palaipti šokam ir žiūrim į Kiek čia buvo, reikia 10 minučių? 2 prieš tai 3.